Toujours le copain, je vous. Et bien, on va qu'il y a, je suis là. Il se glisse là, ou ça? Je m'en ai un peu je vais pas si dingue. C'est que si tu sais, mais c'est ma game game game. Bus, Eurotrop, žaidimas, NBA, ne NBA, tai tikrai nebus, bet... Grand Geta 5, lietuviška. Live dar blemba neparašėm. Ir euro. Namučiu reikia įmėgų. O, darai su peidėjai, vėliai, žinai? A? O, aišku, kaip tu. Biškai pats įmėgų. Zėlį žvengės. Aš įmėgų. Įmėgų įmėgų laivą. Įmėgų. Well, he's a neighbor. Can't get it in there. Say it. Say it. Oh, so... So, I don't know Boy. Oh my god! Oh my god! Gerai. Čia biški pašaliniai garsai. Nepykit. Streamins, nežinau kaip streamins. Bet normaliai. Bus dar Payday 2, gal, vėliau gal bus Eurotrip Simulator, aš nežinau. Bet aš jau streaminu. What the hell? Bro, what are you doing? O, žiūri mano jau streamą laikį. Gerai. Kiek žiūrėjau? Vien. Gerai. Kiek dar nusim? Oh my god, šitą tikrai mergas, ne papai jis, vienas. Ne? Blembu, pažiūrėkiniu, kėlis sėks. Marvim tai. Žiūrėk. Two people. He. Čia dabar galiu žaisti. Kur jis? Jis ne.
Жди кальку. Не колди. Biškiai, mes čia žaisim, nu laivą darysim, mes čia taškysim žmonės, mes čia ką norėsim, tą darysim, nu, tokiu yra. Jei kažkas parašys į čatą keiksmažodį, iš karto užblokuosim. Nes kas galiu keikti. O, tave užblokuosi, nori? Ar nori, kad aš laikinai užblokuosiu? Ne, jei va šitą blokuosiu laikinai, tos turis minutės, o jeigu blokuosiu, tai visai aš tave užblokuosiu. Užblokuos? Tai ištrinka, žinote. Jom. O jei kažkas prašau, tai bus nutingos. Du žiūri žmonės. Mai, dar tik rytas, bet du žmonės žiūri. Iškart pradėjau streamint ir iškart atėjo žmonės, ar ne? Nu, nice, yra nice. Pasubinkite, negaila. Nu tai savo žais geta. Tai matai dar kauna, žiūrėk. Story modus. Aš dabar žiūriu dar. Nam, bet tas šūbas kauna. What the hell, free? Žiūrėk, noriu buvus. Kas patinti, pizdas patinti. Lamba, ar man palei šiandien? Šiandien visada, kad nepasitikimo. Nu, būna, kaip stipčia, ką tik. Gerai, aš jau sausimu. Ką tu mūsų? Ikzai. Pirmandiškai nepasitikti. Jo, skambi. Po šito įgėjimo eisim čiūjų bei deivai heist ir vėl baigsim streamą. Tik vienas žmogas žiūri. Ir ką žiūriu. Kodėl blemba išėjot iš streamą, na? Visi galvas, visi galvas. Oba. Ir dėl tik telefonų? Ne, aš jau buvau per. Nu čia gal bugai kažkokį yra. Nu va, bugai. Taip? Strangers and Felix can break your school to San Andreas. What the fuck? Mūsų ausinekis va čia yra. Ir mes dabar taškysime žmonės. Jūs dabar žinote, kas bus. Ko čia reiškia? Ir mes dabar taškysime. Oi, blemba, aš jūs netaškysiu, bet jeigu būsit blogi žmonės, aš jums bybiš taškysiu. Aš priežadu, ką čia yra? Paskambinu. Dolling? Calling?
Kaçayım galiba işte şimdi. Deniyor şey Pascal için. Hayır da. Deniyor şey her game musun? Sexy bubble. O musun maşını? Franklin o Messi ya bacı. Ciao Franklin o Messi. Are you kidding me? Ay çok ilginç. Deniz diyor ki, iş bilsin ama diye bak. Ülke açıdı bir tip o deniz. Aaaa! Çebişki bana ruva, prestesi bana bu batayı var. Dabar mesela... Bu Seyhan'a. Oba, oba, oba. Что там Месси? Это вообще шуня! Ва, я галим Rockstar Game! Аж гиблям божину. Аж море то шуню. Реки отвесу, что ж Rockstar Game. Аж как-то. Нас не отвесу, что там отвесу. Свейка с девой! Как вы играете? Kažkas nepatinka, au kažkas nepatinka, žuvė gerybė. Čia nefumavimas yra, aš mokščiu. Negalima iškai. Teini, taška, ne. Nuroviu galvą, apsiraminu. Dibloj. Atsiprašau biškį už kiekis mažių, biškį pripratins. Kaip nežinote, man 13 metų. Ką noriu tą darau? O, matote, labai gera misija. Yra čia vieną gaudysim ir jau du žmonės žiūri. Ir yra mais. Mūsų čiūcikas va. Caps lockai jungsim. Tai, Franko. Ne, aš bijau! Atsiprašau, žlagus būna. Juodas sakanas. Juodas sakanas. Aš kai tu žinai. Vėl draugelis. Tu žiūri man su juo? One people. I am. Biškai atsibrašom pasiūrėniai garsai. Boj, atsibrašai. Kai man atgal man NBA, ką 17 pastreamint? Žiauriai seniai streaminau. Nu,
Жоу Рейсеней. Артемат. Лукашенко. Пиздащенко. Чего со мной? Кот убей. Если покиньте мой сам. Dar bus į Robloxą streamas, gal šiandien, nežinau. Čiūjų Kauno Žalgiris iš, nežinau kažką. Biškį pamiršau NBA. Kas blamba mane atsubino, va tas gaus mortis. Kas atsubino? Ne tu? Ne tu? Oi, namai karjera, aš turiu va point guardą, buksus žaisim, nu mano buks įma, čia kažkiek be protis. Palaukit, tuoj grįžiu. Mano draugas pakalbės. It's the 2K Sports pregame show, brought to you by Kia. Game one of the NBA season. A time of hope. A time of optimism. There's that word again. You know what? That was so... I don't know, it was so deep and it was so heartfelt the way I delivered it, I thought. I almost can't go on. I'm just right out of this. I am back! Kenny's here. Shaq is here. Are you a rabbit? Tonight we'll see the Charlotte Hornets playing against the Milwaukee Bucks at their home, BMO Harris Bradley Center. Well, for Milwaukee, they've put a lot of work into getting ready for tonight, and now all their focus will be on Kemba getting the season off to a 1-0 start. Kemba, very good name. Oh my god. And what a joy to behold opening night of the new NBA season. A fresh start for everybody, including us. Shaq, what are you looking forward to this year? Well, some of the almost teams that couldn't get over the hump last year, I'm interested in to see if they take that next step. It's always interesting to see the young players and how they develop during the offseason. What? Are you partying or are you practicing? Ooh, I like the party practice thing, the P or the P. But I what tell you the what, fuck, you are the Sopranos? What? Everyone says it's a fresh start, 0-0. We should all be in the mix, but that's not reality. But I like the optimism right now. Fantastic. Opening night, fresh start. You, have you lost weight? Girdi vakarį, kad nedaryčiau nieko, nes su baisu, o aš tokį daug. Baikit tokius pievus, tikrai galiu žmogti kuot. Vakarį, baik taip daryti. Optimistic. That'll wrap it up as we take you courtside. Thank you so much for joining us. You look great. And yes, Ernie, I lost 2 pounds over the whole summer. Čia blamba specialius turgai ir kas įdėjus. Number and play. Kas blamba to to sava? Kas šiuo? Jep. Kur man išsišinti?
that I can be streaming. Tai, mani klauso šitas kompas. Ar taip kompė, tu mani klausai? Nes mani... Dabar lemba jis šitą šūdą metą. Atsiprašau, čia atsiraugiau, sumušteku buvau valgius, tai žinot, aš raugiu ir labai.
žiauriai laukiu šitą audio. Jis nežino, kaip aš laukiu. Kūčia laukiu. Matau, kokia aš laukiu. Despacito. Pizdasito. Geriausia man per telą live streamus daryt, ar tai mat? Holy shit, sit down, sit down. Šitas tikrai gustas mane užkviesa. Visi žiūrit daug. O, nuo tris penčių dar reikia, wow. A, ne, davai kažko. Man labai užkviesa, kad nuo tris penčių. Gerai, kad čia dar ne XP Windows. Ir tai čia būtų XP. Sveiki, visi. Su jumis aš Martynas Game, Martynas Game Gaming. Streaminsim Robloxą. Kągi daugiau. Tiesioginis rautas. Birkis kabo. Mūsų jailbreakas. Normalus žaidimas. Jei žinai, matai. Yeah. Įdomus? Kuo man būt prizonerį? Prizonerį? Ne, tai prizonerį? Ja. Prizonerį? Nu, geriau prizonerį. Šikvonerį. Pizda kiaušių geriau būt. Pizdovskąją jėziką. Pizdovskąją jėziką. Pizdovskąją jėziką. Šiknovskai jėzika. Šiknovskai jėzika. Kas tu jaukiesi? Gerai. Kiaušinovskai jėzika. Bibiovskai jėzika. Гуджиновская. Матовская. Филиппа. Бибовская. Пиздовская. Гер. Типовская. Типовская. Бибовская. Аж ну, жена, тут человек я побегать. А что скажу, жена? Моменту ва побегать, ты ва будь пизди. Аж жена, высокая, давай, мы не цекит, куда? Там еще не бегу. Roblox. Roblox. И дом из гейма. Пизда кёпшкая. Стримы были? Игры стримы? Мане сами ушка, мане сами, блядь! Ну чё, постой? Шигновская, пиздовская языка. У тебя гимнарга. Говорю, добавить эту сигалу.
Aynen. Kalp açı kısıtlı. Ayağım kuşuz geri oraya. Ayağım kuşuz. Biz de kuşuz. Жик маты кабрек энергию звучит от тайны прибеги прибеги смысл я вот кас король как ты стал на весь как ты не знал весь что зовут ты как нема ты как Последний. Куда она бегает? Извини. Да я ж бегу, да, малик шел. Была куртка нашел. Куча куртки, твой на. Жима тут была. А, я топенька на ноге. Кутуньте. Плавки. Гарри, бегим. Get a bank online. Ну. 15 миллион. Нерго, что вы досмеете, на сауле блямба лейтес. Жек, кайп аж, как грейтас, как кеушас. Паутас, маутас. Не гибли.